Piktiems dėdėms ir tetoms iš Seimo atsibodo mano veidas. Ir ne tik mano. Konkurentams atėjo dar sunkesni laikai. Užsidarė visus statybus. Didžiai grįžo groti savo klubus, o kai kas apskritai bijo garsą išleisti į eterį. Kaip bus susipėt? Dar geriau negu bet kada. Susipėt viskas aišku. Sveiki, krepšinis net portalo skaitytojai. Pradedu dar vieną mismečių laidą ir šiandien svečiuose turėsiu, kaip dažnai sakoma, Lietuvos krepšinio legendą. Vieną turbūt charizmatiškiausių buvusių krepšininkų, vieną iš sakalų didžiojo trejeto narių, žmogų žinoma ne tik dėl krepšinio. Tai netrukus susitiksiu su Rolandu Skaisgiriu, kuris, kaip visi žinom, visą laiką turi ką papasakoti, visą laiką turi ką pasakyti ir žodžių į vatą nevinioja, tai tikiuosi išgirsim ne vieną įdomią istoriją. Rolandai, prieš kokius, nežinau, ketverius metus, prisimenu, gal kai pradėjo dvičių projektą, sakėt, kad buvot prieš tai atitrūkęs nuo krepšinio truputį, ar taip laikas nelabai leido, ar šiaip nelabai noro? Neįdomu buvo. Neįdomu buvo, nežinau, kai aš baigiau žaisti, iš tikrųjų, tai kam vienu baigiau, nu tai vis 4-5 metus buvo visiškai nesidomėjo, nežiūrėjo nei rinktinės, nei Žalgirio, absoliučiai visko. Bet tą galima matyti ir iš kitų vyrų, iš tikrųjų, kurie baigė, sakykime, žiūrėkit, visi pasimetė ten į kokį nors lauko tenisą, žaidžia kažkokius kitus žaidimus. Ir tai yra normalu, buvau neatsivalgęs. Bet gyvenimas tai privertė, kad ne iš įdomumo, o iš tokios daugiau, ai, kažkokiu nepamatuotų ambicijų buvo grįžimas. O po to jau įsisukom ir dabar kuo tolin, tuo daugin. Vėl tas pats žavesys krepšinį atsirado, ar tas potraukis? Gal pačiam tam krepšinį, nu jisai neišaugo, jisai kažkaip tai noras pergalių tokių iš tikrųjų. Nu tai yra, nu mesgi žmonės esam vis tiek visi, bandom būti ambicingi, bandom laimėti, pirmauti, uždirbti daugiau, tai gal tas iš tikrųjų, tai kad ten kažkokio tai labai didelio psichologinio postumio į tą krepšinį, tai jau gal ir nėra. Viskas daugiau yra tas, kas yra aplink krepšinį susideda. Nes realiai, jeigu jį labai mylėtum tą sporto šaką, jau, ar jis ten būtum jame visą kame, tai daugiau gilintumės į esmę, į taktiką, kažkokią tai į naujoves, į pavardę, sakykim. Aš po šiai dieną, iš tikrųjų, mano kolegos kalba apie arba NBA žaidėjus, arba netgi Lietuvos žaidėjus, iš tikrųjų. Nelabai aš jau žinau, iš tikrųjų, bet nu, užtenka, kiek žinau. Bet tai tas pergalių noras, tai būtent sportinių tų pergalių? Na taip, taip, taip. Tik tai dabar jau, kad ten, kur aš, kaip aš sportuoju, tai ten veteranuose, tai čia natūralu, tu įsikrauni. O ten, kur jau tu esi pridėjęs ranką, nu, norisi, kad vyrai ir laimėtų, ir važiuotų į olimpinę žaidynės, ir taip toliau, Tai šokių užkričiamas dalykas, tas toks sportinės pergalės nepraeina taip lengvai. Taip. Prieš kitokių, kai neturi pergalių, nei meilės, nei šiaip, tai tada belieka tas. Nu, negali turbūt sakyti, kad šiaip neturit gyvenime ten pergalių. Ne, aš tam viškai perdėdo iš. Nu, sportinės kitoks skonėsi turbūt. Taip. Šiaip nemažo karjeros dalį derinos to prodisavimu, tai ir pats esi sakęs, kad iš savęs labai didelio ten super gero krepšininko niekada ten nematė, tai toks atviras su savim buvo, neturėt kažkokių nepamatuotų ambicijų, dėl to tą kažkokį pagrindą kitokį? Ne, aš visiškai natūraliai suvokiau. Aš suvokiau iš tikrųjų, kokio aš to lygio esu. Suvokiau, kaip aš galiu daugiau pasiekti per kažkokius tai kitus dalykus krepšinėje, jeigu ar ne. Ir viskas, ir man realiai to pakako. Bet aš taip pat gyvenu ir dabar, ir su kitais dalykais. Aš suvokiu iš tikrųjų, kad aš negaliu būti režisierium ir nebūsiu, nes aš nematau to. Daugelį savo darbų aš suvokiu, ko aš nemoku daryti, bet aš ir nedarau. Aš turiu savo kolegas, turiu savo komandą ir
Ir taip yra. Tai čia ne, nebuvo ten, tikrai nebuvo mano nusivylimas, kad aš nežaidžiu Lietuvos rinktinėje. Arba ten kažkur kitur. Nors Jonas Kazlauskas vieną kartą sakė, kad tikrai norėjo mane kviesti, bet sako, kai aš jį pamatau, tai yra mane, jis man pačiam sakė, kai pamatau, kai tu sėdi kokiai nors laidoj su alaus bokalu ir cigaretė rankose, tai sako, kur tu dar su tokio charakteriu, ką ten su tam veiksi iš tikrųjų. Tai va, tai čia... Bet kita vertus, vieni gal viešai sėdi, kiti ne viešai sėdi ir visi žino, kad... Na jo, ne, aš manau, kad dabar, mano laikais be abejo tai buvo visokių, dabar aš manau, kad tai labai reti atvejai iš principo. Jie jų yra, bet tai reti atvejai, kad jie, kadangi nu, visiškai kitaip viskas yra iš principo, pinigai kiti, kitas turi būti ir noras, nusiteikimas. Nes, kaip tik paminėjot rinktinę, pasiskaičiau čia senus tekstus, tai buvo tarp top 5 kočių žaidėjų, kurie ten gaila, kad taip ir per karjerą nesužaidė rinktinė, ten buvo kolegos rašė kočių, nežinau, 10 metų atgal. Galima. Taip pačiam nėra taip. Ne, tikrai ne, tikrai ne. O krepšinis šiaip pačiam buvo daugiau darbas ar malonumas, ta labiau malonumo pusė gyvenime? Aišku, malonumas. Vienareikšmiškai malonumas, o tai, kad jis man padėjo labai daug darbui, mano karjerai darbe arba ten kažkur kitose dalykuose, tai čia faktas, todėl, kad realiai būdavo taip, kad kažkokiam vienam ar kitam daugelį susitikimų tu ateini iš tikrųjų dėl kažkokių tai darybų ir panašiai, tai visą laiką prasideda apie krepšinį, apie kažkokius tai tam tikrus situacijos, tada taip po truputį prisijaukini žmogų, su kuriuo gali būti bus kažkokie tai ryšiai arba kompanija, reiškiasi. Na taip, ir galų gale atsiranda bendra pirmoji kalba, yra apie ką kalbėti, ne apie orą, nesakykim. Tai va, apie moteris iš vis reikia tik tai vakare kalbėti, ar ne, tai va, liko tas krepšinis, jis taip ir jis tikrai daug davė naudos, iš tikrųjų, mano biznėje tai labai daug. Bet iškart mokėjo tą naudą kažkokią, žinot, kaip apčiuot? Ne, žinot, iš principo tie, kurie labai mažai žmonių yra, kurie žino kelius žingsnius į priekį, ką darys. Ar tai politikoje, ar tai biznėje, ar panašiai. Tikrai yra, čia yra unikalumas žmonių, tie, kurie tą moka. Aš manau, daugiau mano atveju tai yra, iš principo, tai gausi atsitiktinumas. Netyčia tą supranti, tą pagaunį. Sėkmė biškį truputėlį. Visą laiką žmonėms reikia sėkmės, bet kur. Tai va, ir ne, aš tikrai nestrateguodavau tiek daug į priekį. Galbūt norėjau to, bet nesugebėjau. Nes yra, kas turi točio gislelę verslininkų, kur žinot, kaip ką susidėliot. Jo, bet čia yra visose sferose, iš principo, nebūtinai tai verslas turi būti iš kur. Pacituosiu vieną čia jūsų pasakymą. Kad niekada nesusilaukęs jokio pasiūlymo iš jokio klubo ar komandos, visada pats įsitrinu, pats save įsisiūlau, toks jau aš esu. Tai čia toks perdėtas ar taip ir buvo? Aišku, biškai perdėtas. Ne, pirmas mano buvo pakvietimas, tai iš tikrųjų tai Rimantas Endrijaitis, statybos treneris, nepaminu, 21 metais, man atrodo, ar 9-ais, į statybą, tai buvo, va, čia aš gavau, čia buvo antras pakvietimas. Pirmas buvo, tai aš susitikau Vilniaus universitete, grįžęs iš tarybinės kariuomenės, Dainių Gulbina tokį. Mes augom, reiškia, jis žaidė už Kauną vaikus, aš už Šakius, ir mes vienas kitą pažinojom, vienas kito nelabai kentėm, iš tikrųjų, buvo visą laiką įtampa vaikiška, iš principo, ir daug susistumdymų. Ir jisai mane pamatė į valgyklą universitetą ir sako, kad tu čia veiki, ateik pažaisti pas mūsų už universitetą. Tai irgi kvietimas, ne? Tada po poros metų ar po pusantrų, reiškiasi, buvo pakvietimas į Vilniaus statybą. Nu ir tada pagalvo, blema, tai gal čia aš ir galiu ką nors padėti. Va, tai taip. Ir paskui aišku buvo ir pakvietimų į Alytaus savy, ir į Lietuvos rytą be abejo, ir į Sakalus, ir į Kauno atletą, amžinatėlisi Obelevičius. Nu, ta prasme, buvo daug. Buvo kvietimų, kur aš nevažiavau, tai ten į Kėdainius,
į Panevėžį irgi buvo. Ta prasme, čia biškai tai perdėta, iš tikrųjų. Kad... Bet tai buvo, kur įsitrynėt jau taip? Ar ten gal labiau draugų kompanija, labiau savi? Ne, ne, čia toks. Aš daugiau, aš buvau tam taip dar dėl to naudingas, kad man praktiškai galėjau mokėti, galėjau nemokėti, iš tikrųjų. Tai dėl to. Tais laikais turbūt ypatingai aktualu buvo, kai ten daug kas tų pinigų ir ne, ir čia visą laiką aktualu, iš tikrųjų. Kuo mažiau mokėtų, yra geriau. Aš pas pagal save dabar žinau, iš tikrųjų. Bet turbūt galima sakyti, kad Sakalai yra ta jūsų komanda, taip jau jūs siejamas, Matulis, va, Kučiauskas, Kazdyrys, toks... Jo, bet gal daugiausiai tų pergalių pasiekta, gal buvo iš tikrųjų labai faina komanda, labai daug iš to išėjo, įsivaizduokit, aš gi mokiau žaisti krepšinį Seibutį, Gecevičių, Babrauską, Simą Jasaitį, Abudu Lavrinovičius, jie būdavo 17-18, Šalenga. Pažiūrėkit, kiek Lietuvos rinktinės narių, iš tikrųjų, manęs, iš tikrųjų, jie, ta prasme, aš manau, kad aš nežinau, jeigu jų paklausus iš principo, tai aš buvau geras, toks geras tėvas, geras senis aš jiems buvau, iš tikrųjų. Ta prasme, griežtas, bet teisingas iš principo. Ir plus daug, manau, duodavo, aš jau čia save geriu, jie turėtų sakyti, bet iš principo, man jie patiko, iš tikrųjų. Man buvo su jais kaifas, iš tikrųjų, ne tik tai žaisti, buvo visokių ir kitokių dalykų iš principo. Tai va, tai... Aš turėjau nerealiai gerą laiką, iš tikrųjų, man galėtų labai daug kas pavydėti, nes tuo momentu, įsivaizduokit, mano iš viso gyvenimas, aš žaidžiau vienoje geriausių Lietuvos komandos, labai gera hebra, su kurie žaidė rinktinėse ir taip toliau. Aš tuo metu turėjau jau prodiuserinę kompaniją ir mano draugai buvo visi prelegentai, tai pradedant nuo dainininkų, aktorių ir panašiai. Toliau aš dariau biznį ir tikrai su jau bendrau tada su tuo metiniu turtingiausių žmonių 20-ku iš tikrųjų. Turėjau absoliučiai kitą situaciją, tai yra būtent dėka Raimundo Banionio ir Alvydo Šlepiko savo tokių tikrai draugų, tai yra visiškai visa kita, tai yra rašytojų, poetų, tokia visiškai, kuri yra nu, jinai absoliučiai kitokie žmonės, absoliučiai nuo jų galėjai mokytis. Tai nereiškia, kad aš ten eilėrašius mokindavau senę, bet iš principo tu gavai labai didžiulę tokią, didžiulį impulsą savo viduje, iš tikrųjų, savęs vystymosi, iš tikrųjų. Be abejo, blogas charakteris nuo to nedingsta, iš tikrųjų. Ar piktas, ar dar kažką, bet aš iš tikrųjų žiauriai daugiau. Tai buvo mano, nežinau, kaip čia pavadintai, kažkoks tai įskridimas į dausas tos kelis metus, kur buvo ir sekėsi, ir buvo žiauriai gera aplinka, aš buvau savyje laisvas. Aš nuostabiai prisiminu tos 97-us, 2000 kokius ketvirtus metus, tai 7-8 metai buvo tokie visame pakylėti. Nu, čia minėjo tos jaunus išugdytus žaidėjus, kurie užaugo Sakaluose, tai su kuriais pašnekėjom, čia po to turim publikos klausimų. Nu, kaip klausimų? Ar, ja, gerai, gerai, ar prašymų papasakot, ar kažkokių žuomenų, nes tai pasiklausiau, tai nes galvoju, gal Hebra geriau žino, tai yra, kas žino. Bet apskritai, Sakalų ta dvasia, kuo jinai gal ypatinga buvo, ko gal šiais laikais negalima rasti komandose? Buvo kažkas tokio? Aš nemanau, ir manau, visose yra komandose savo dvasios ir iš tikrųjų ir tai ne... Matot, iš principo, iš tikrųjų, va žiūrėkit dabar. Visur reikalinga kažkoks tai lyderystė ir balansas, ir ne, tarp gėrio, blogio, reiškiasi, ir panašiai. Tai pavyzdžiui, mano nuomonė, kad visoje šitoje terpėje aš turėjau balansą, sakykim, ypatingai tarp savo dviejų draugų, Eriko Kučiausko ir Matulio. Ta prasme, vienas ramus, kitas iš viso išlaikytas, protingas žmogus, reiškiasi, ir čia viskas. Tai kitose savo sferose aš irgi tą tokių dalykų turėjau ir turiu. Bet aš žinau daug gerų hebrų, iš tikrųjų, kurios buvo iš principo kitose komandose mano laikotarpio. Na, sakykim, ten Ryčio Vaišvilos iš tikrųjų aplinka buvo, ar jisai Elitį žaidė, ar dar kažkur.
Daug buvo tokių iš tikrųjų, kur kažkokie tai niuansai. Dabar su Lavrinovičiai žaidžiam, tai prisimenam tuos laikus, vienokius ar kitokias komandas. Tai joje daug buvo ne tik tai čia Sakaluose, buvo ir kitur iš tikrųjų ir geresnių, ir blogesnių dalykų. Bet tai dabar išlikę dar mano, tai ar vis tiek čia labiau seniem laikam būtų? Man sunku pasakyti dabar iš tikrųjų, kaip ta konkurencija veikia, kaip tie žmonės. Manau, kad išlikę, aišku, kad turėtų tik tai gal kitojo fazėje iš principo. Bet sakau, bet ypatingai tai priklauso nuo žmogaus lyderio, nebūtinai jis turi būti geriausias krepšininkas, ypatingai nuo jo situacijos ir jo aplinkos. Ir viskas, nu, atžiūrėkit, iš tikrųjų, aš nežinau, gal čia visiškai ne į temą, bet vat galvojant, kas pas mus yra dabar valstybėje. Prezidentas nei su baltaisiais, nei su raudonaisiais, kažkas nieko neaišku. Neutralus. Premjeras serga, ar ne? Seimo pirmininkas iš viso kažkur, ar jis kampe pastatytas, ar ne. Iš principo, lyderystės nėra santykių, visame kame yra chaosas. O blogiausia yra, tai yra žmonėms, mums gyvenantiems, mokesčius mokantiems, reiškiais žmonėms. Tai tas modelis, jis dėliojasi ir į mažesnius modelius. Tai krepšinio komandos, arba ten kokios nors, nežinau, kompanijos ar panašiai. Tai jeigu yra balansas tame tarp tų žmonių, kurie gali būti, nes ne vienas gyveda, ne aš vienas vedžiau iš tikrųjų alų gerti, sakotus, ar ne, ar ten sakiau, būtinai sėdėkit prie stalo ir čia ne, taip taigi nebūna. Iš esmės, kitas dalykas, Rolandas Matulis būdamas, jis galėdavo pasėdėti kelias valandas, bet jis net gurkšnio nepadarydavo tolos. Tai ne tame esmė iš tikrųjų, kad tu būtinai turi ten baliaus ar panašiai. Yra dvasia, yra santykis, yra pokalbė, yra aptarimai. Tai manau, tas labai daug ką davė Sakalams. Mhm. Ir esi sakęs, kad buvo laikai, kai tos finansinės problemos Sakaluose buvo ir spręsdavo vos nesusėdę patys. Taip, nusprendėm, Rūbinį nusprendėm, reikia parduoti Jarutį. Mhm. Jarutis, gal jis ir galėjo ką nors sakyti prieš, bet jis nesakė nieko prieš. Bet kaip vyksta tokie pokalbiai? Nieko, yra taip, 3 mėnesiai nemokami pinigai, vyrai, vienams tai šeimos reikia gyventi, iš principo, ką darom? Nu, realiai pinigų nesurasi. Sezono metu, kas ten duos, ten tobiau, kad jie buvo ir dingo kažkur tai. Nu, tai sakau, aš nueisiu pas Gedvydą Vainauską ir paklausiu, ar jam nereikia žaidėją, kurio nors iš mūsų. Ten ir buvo, ir keletas buvo tokių, kurie galėjo žaisti ir Lietuvos rytį, ir Žalgirėje, iš principo. Na ir mes nuėjom, susitarėm dėl Jaručio. Jarutis galvo palinksėjo, kad sutinka, nes jam irgi tai yra šuolis į priekį. Taip, ne ją pačio. Jo, ir mes gavom pinigus, už tai įsilaikė komandą, nebankrutavo tais metais ir viskas. Taip, bet to bet labai elementari situacija. Bet turbūt vis tiek ypatingas dalykas, kai komandai, taip kaip šeimoje gali apsitarti, čia tokia problema, taip ir taip sprendžiam. Nepermestam vadovo vien tik tai, kad čia jūs reikalai tvarkyti, nes kaip... Jo, nes tuo momentu tikrai Sakalai buvo visiškai ant griūties, tada, reiškia, Linas Šalkus buvo ir treneris, ir ūkvedys, ir fizinio rengimo, absoliučiai viskas, ką jis turėjo, ir buhalteris, ir kas norit. Mhm. Nu va, ir taip kažkaip taip tom jėgom. Va, ir aš manau, kad situacija yra... Aš labai daug kaltas iš tikrųjų ir aš manau, kad Linas Šalkus labai kaltas. Mūdu dviese labai kalti, kad nes mes susipykom su juo treniruočių metu ir nuo to pradėjo griūti Sakalai. Aš išėjau, dar jie bandė laikytis kažkiek, dar buvo atėjo Jevtokas, man atrodo, nupirko akcijas. Nu, nežinau, ten jau niuansų ir iš tikrųjų yra, bet realiai tada pradėjo griūti. O jeigu mes būtume realiai su Lino Šalkos iš tikrųjų, tai ir buvo žiauriai ūkiškas žmogus. Nu, ta prasme, iš principo, iš tikrųjų, tikrai tvarkingas, ūkiškas ir panašiai. Nebūtinai jis galėjo jis būti direktorium ir panašiai. Manau, su mano pajėgumais, iš tikrųjų, aš galėjau tikrai valdyti tą komandą finansiškai, surasti tuos pinigus tuo momentu. Bet vat, kažkoks nesėkmė, kažkokio tai pykčio nesutarimo kaip birkštis įvyko tarp mūdvijų. Ir... Mes dabar nesipykstam, mes bendravom, viskas parko iš tikrųjų, bet tuoj tas įvyko ir man gaila, man pavyzdžiui gaila, nes mes būtume
Tais laikais, tai buvo apie 2005 metai, kaip tik buvo pakilimas pinigų, aš pagal savo biznį, taip mačiau, iki tos krizės 7-8 metų mes galbūtume ir sales turėję, ir finansus turėję, ir gerus rėmėjus turėję, ir galbūt būtume iššūkdę. Aš netgi, pagal dabartinę situaciją, aš netgi to tikras, jeigu mes būtume sujungę savo jėgas, vat, aš, Linas, Rolas, Matulis, reiškiasi, kaip žaidėjas, bet nu to neišėjo. Ką darys? Bet tu bandėt likti po to 2009-ais, po to jau visas, jau buvo vėlų, todėl, kad buvo milžiniškos skolos, milžiniškos, tai yra, ten neįmanoma jau buvo. Bet jau su tą mintim, kad gaila, kad projektas aš dar ne, nu, vėlgi, ten vėlgi situacija, iš tikrųjų, labai kvaila, iš tikrųjų, ten gavosi. Girelė, Guoga, Antaną, tai aš atvedžiau į Sakalus. Tai yra mane supažindinęs draugas su juo, jis atėjo, jis atvežė Poker Starą, Poker Staras tapo Sakalų rėmėjo, buvo netgi apkalbėta, kaip tos akcijos pereitų, reiškiasi, būtent Poker Starą ar Guogą iš tikrųjų. Ten, aišku, įsikišo kitos jėgos, kurie jau pradėjo į save aptraukti tokius pinigus. Aš netgi iš tikrųjų tai, kad 2010 metais išvažiavo Lietuvos rinktinė ir laimėjo pasaulio bronzą, tai aš atvedžiau Guogą į federaciją ir reiškiasi pas Liną Kunigėlį ir Balčiūną ir davė tas Poker Staras pinigus iš tikrųjų, bet man niekas ačiū net nepasakė. Čia kažkaip nebuvo, nes kitai, bet tu net... Nes nebūtų niekas neišvažiavę, nes buvo paskutinė diena mokėti, mes greitai suorganizavome spaudos konferenciją, atskrido iš Švedijos Poker Staro vadovas ir da, taip pat čia iš tikrųjų, tai praėjau dabar, kiek aš, jau daug metų, 10 metų, aš pasižiūrėjau pasisakyti iš tikrųjų, bet ačiū nesulaukiau nei iš vieno žmonės. Bet tu jūsų iniciatyva buvo čia padėti? Būtent. Geras, tu prasme nieko taip. Nebuvo taip kažkaip. Ne, man paskambino Linas Kunigėlis ir sako, žiūrėk, Rolai, nu mes neišvažiuosim, tu gal turi kažką, kas gali iš verslo tikrai mesti tiek tų pinigų ir panašiai, mes bandysim atidirbti federaciją ir panašiai. Ne, aš paskambinau Guogai, ir sakau, žiūrėk, sakau, yra taip ir taip, Poker Staroje tai tikrai nėra pinigai, bet tai yra geras, geri viešai ryšiai ir panašiai. Ir jo, ir viskas atvažiavo, aišku, ir gavo visi savo medalius, iš tikrųjų, ar ne? Tai va. Ir man, pavyzdžiui, truputį abi, jo, truputį, nu, man nieko nereikėjo, man iš principo ačiū reikėjo. Tai va, tai toks, visi džiaugiasi aplinkai, viskas, kas tarkoja, rinktiniai pasisekė, bet va, tokio nėra. Tai tokių dalykų, va, aš galiu pripasakoti, iš tikrųjų. Gynėjai, didieji, čia, žinai. Renaldas Seibutis greit, rankos tik virpa visos iš tikrųjų. Daug judesio, o naudos neaišku, kiek iš tikrųjų. Kodėl buvo atliepęs Jevtokui paskaityti knygų? Tai aš daugam siūlo paskaityti. Ar Valinskas, ar Kazlas, aš nežinau, pasakęs. Tikrai, nes kad aš esu geriausias krepšininkas tarp televizininkų. Ir geriausias televizininkas tarp krepšininkų. Tų užduočių daug yra neįvykdytų. Aš net pats esu neįvykdęs, iš tikrųjų. Bet, rimtas ten jau būdavo labai. Jo, aišku. Aš iš tikrųjų galiu pasakyti, aš esu pralošęs Mindaugui Katelynui. Ir jau keli metai aš to neįvykdau, iš tikrųjų. Ir gaunu visą laiką per galvą. Mindaugai, aš dar nemirštu, iš tikrųjų. Patikėk, kaip nors. Piktiems dėdėms ir tetoms iš Seimo atsibodo mano veidas. Ir ne tik mano. Konkurentams atėjo dar sunkesni laikai. Užsidarė visus statybus. Didžiai grįžo groti savo klubus, o kai kas apskritai bijo garsą išleisti į eterį. Kaip bus susibėt? Dar geriau negu bet kada. Susibėt viskas aišku.